Sveiki, mėly žiūrovai. Kol nepradėjome pokalbį po vaizdo įrašo, prašau, paspauskite mygtuką prenumeruoti ir varpo ženkluką, kad gautumėte pranešimus apie mūsų naujausius video įrašus. Stirnino medžioklės sezonas dar tik prasidėjo, pernai medžioklės taisyklės buvo pakeistos ir dabar stirninus galime medžioti 2 savaitėm anksčiau nei kitais metais. Nuo gegužės 1 dienos. Šiandien į pokalbį todėl ir pakviečiau patyrusį medžiotoją ir ginklų meistrą Ramūną Kvitkauską. Labas vakaras, Ramūnai. Labas vakaras, mėly žiūrovai. Gal pradėkime nuo klausimo, kokie yra šių 2 gegužės savaičių, kurios buvo pridėtos prie stirninų medžioklės sezoną, nuo praėjusių metų reikšmė arba apskritai leidimas medžioti stirninus šį mėnesį, o ne tik birželio, yra kaip, svarbus. Sakyčiau, kaip visi žinote, mūsų medžioklės sezonas atsidaro nuo gegužės 1 dienos. Praeitais metais buvo pakeistos medžioklės taisyklės ir 2 savaitėm visus mūsų stirninus leido medžioti 2 savaitėm anksčiau. Kas yra iš pagrindinių dalykų šioje medžioklėje, tai gal sakyčiau, pagrindas yra žvėrių atranka. O žvėrių atranka, kuo anksčiau prasideda, tuo lengviau to žvėris atrinkti. Šiai minutė, sakysim, kadangi pavasarį kol kas dar nėra žolės ir mūsų, kaip sakant, matomumas yra geras, stirninai pavasarį pradedant ryti ragus, pradeda vaikyti žvėrelius jaunus iš žiemojimų vietų ir kada jie atsiskiria nuo savo mamyčių, nuo stirnų, ypatingai, sakysim, pirmais rageliais pernykščiai stirninai, jie būna šiek tiek pasimetę, ieško savo vietų ir juos galima sutikti bet kurio paros metu, bet kurioje vietoje, ilgai juos apžiūrėti. Tai lengviausia šių žvėrių selekcija ir yra pavasarį, kuo anksčiau pradėti medžioklę ir apžiūrėti ypatingai pernykščius stirniukus, patinus, kurių rageliai yra silpni. Tai šiuos žvėrelius galima medžioti pradėti gerokai anksčiau. Štai paankstinus 2 savaitėm stirninų medžioklę, šis mūsų, kaip sakant, selekcijos atrinkimų būdas yra pakankamai daug paprastesnis, nes žolės nėra, matomumas geras, galima anksti pradėti ryte medžioklę, vakare vaikščioti ilgai ir stebėti šiuos žvėrelius. Nes, sakysim, geriausia selekcija, geriausias atrinkimas stirninų, kurių didžiausią dalį reikėtų sumedžioti per 1 mėnesį plotuose, tai yra, kaip sakant, per gegužį mėnesį turėtumėm sumedžioti apie 30% selekcinių žvėrių. O selekciją lengviausiai įvykdyti visiems medžiotojams, kurie, sakysim, gal ne visiškai išmokė atskirti visus žvėrelius. Tai manyčiau, kad selekcija lengviausia yra išmokti tai atskirti 2-metį patinėlį, kurio ragai, sakysim, neviršė 10 cm aukščių. Tai jeigu įsivaizduoja, kad stirninų ausų aukštis yra, sakysim, apie 10 cm, tai rageliai turėtų būti kokie 5 cm, iki pusė ausų. Tai tokius ragelius gali atskirti bet koks selekcininkas, kuris kažkiek tai pasiskaitė knygeles ar pažiūrėjo filmukus YouTube'uose. Tai va tokia medžioklė būtų, sakysim, pati geriausia, dėl to tos 2 savaitės bus medžioklės paankstintos. Ir manyčiau, kad tai yra labai protingai pasielgta šiuo poelgiu. O gal papasakok apie gyvūnų elgesį, apie stirninų, jaunų stirninų elgesį, kur jos galima rasti gegužės mėnesį ir kur jie dingsta birželio mėnesį? Kadangi, kaip žinote, stirninai pavasarį atsikariauja savo teritorijas, kaip sakant, vasarojimo vietas, tai jie
iš pagrindinių miškų, iš tų geriausių vietų, kurios jiem reikalingos, kur, sakysim, yra laukai, šlaitai patogūs, kur gali stirninai rimti pasislėpti, kalvos visokios, tai jie tas vietas užsikariauja ir iš šitų vietų visus tuos jaunus žvėrelius, sakysim, silpnus išvėja. Tai šitie stirniukai laksydami po lauką, nerasdami savo vietos, pirmoji eilė tą vietą bando susirasti kažkur tai prie namų, kažkur tai tokiuose vietuose, kur yra mitybinė bazė silpna, nes gerą mitybinę bazę užima rimtas stiprus žvėris. Tai dažniausiai šitie stirniukai atsiduria kažkur tai prie gyvenamų vietų, laukuose, giliai ar kažkokiuose miškinguose vietuose, kurių praktiškai, kada suželia žolė, rasti neįmanoma. Tai šiuo atveju, kada vyksta dar tų žvėrelių kova dėl būvių, juos lengviausia yra ir sumedžioti. Jie būna pasimetę, kad kad tik tai atskirti kiti nuo mamų būna, tai jie vaikštinėja kažkur tai po pievas ir galima juos apžiūrėti. Ar galima atskirti stirniną su pirmais ragais tokia gera, ar ne visai gera, tokia blogesnė? Nes aš žinau, kad jeigu tai tokie maži ragiukai, kaip tu sakai, tai 5 cm arba ir mažesniai, tai tokį galima sumedžioti. O jeigu yra jaunas pirmametinis stirninas su pirmais ragais ir jie yra ankštesnė nei ausis, tada kaip galima atskirti, ar yra toks, kurį galima sumedžioti, ar yra toks, kurį visiškai reikia saugoti? Manyčiau, pirmais rageliais stirninas, tai kaip visi turbūt žino, turėtų būti nemažiau sausim lygus rageliai. Aišku, jų turėtų būti ir spalva tamsūs, perluotas. Gali būti pirmi rageliai net ir su dvišakiais rageliais. Jeigu labai gerai išsivystęs pirmais rageliais stirniukas, gali pernykščias stirninas, tai gali turėti net trišakį ragelį mažą kažkokį tai. Užuomazgos kokius tai viršui turėtų būti tų šakelių matomus. Tai čia ypatingai perspektyvų žvėrelis, bet visi tie perspektyvų žvėreliai, kurie yra stiprūs, tai jie net ant lauko matyti, kad jie yra žvalūs, žvitrūs, jų žvilgsnis visai kitas ir stebi gamtą, jie atsargūs, jie daugiau būna. Nes visi selekciniai stirniukai, kurie, sakysim, silpnai įsivystė, jie būna apatiški, spalva visai jų kitokia būna, silpni, mažų kūnų sudėjimų. Tai sakyčiau, kad ragelius, kurie yra sausim lygus, perluoti, tamsūs, mažyčiai dvišakiai arba mažos trys šakeliais minimaliai įsivyščiusios, tai šituos žvėriukus reikia ypatingai saugoti. O kas apie rožę? Pirmą metinis stirninas neturės rožę ant ragų, taip? Kad jis neturės, jis ją kažkokią, tai vis tiek turi pradžią, tą rožytę, turi kažkokią tai išvystytą. Pirmamečio stirniukų perspektyvos rožėlį, tai jinai turėtų būti, šiaip jeigu mes jau matysim jį su medžiu, tai aišku, tai matoma, o kada jinai yra kailį, tai jinai nematoma gyvų žvėrės tą rožėlį. Jeigu mes pirmamečio stirniukų rožėlį kažkokiu tai būdu išgrėsim, tai jisai bus jau super perspektyvus. O kaip galima tą visą pamatyti? Kaip tu manai, kiek daug optikos, kokią techniką reikia medžiojant stirnino? Kas yra geriausias toks medžioklės būdus? Paimti, nežinau, fotoaparatą, tai žiūrionus ir viską, arba tik turėti vieną gerą optiką? Manau, buvo šiek tiek užstrigęs mūsų kadras, bet išklausiau aš jūsų klausimą, tai jeigu jūs mane girdi, tai galiu tęsti toliau. Pagrindiniai medžiotojų visa atributika, tai aišku, kokia medžiotojas beturėtų atributika, jinai visa yra gera atributika. Tik tai tiek, kad medžiotojas medžiodamas, atlikdamas selekciją, turi daug vaikščioti, daug nešiotis visokų prietaisų, tai aišku, gerai turėti gerą fotoaparatą, galima prisitraukti, nusifotografuoti. Didelė dauguma jau šių dienų medžiotojų, kurie investuoja nemažai pinigų, nuperka ir į tolį žiūrėti stebėjimų
tokius monokuliarus galingus, kurie turi didelius didinimus, 45 kartus, 30 kartų. Jeigu yra stacionarūs bokšteliai, tai kartu tuos aparatus susistato savo bokštelį ant štatyvų ir žiūri, stebi tuos žvėrelius. Bet manau, kad gal aišku didžiausia klaida medžiotojai daro, kadangi perka arba mažai vaizdą, tai ypatingai selekcinius žvėris įžiūrėti, sakysim, su 10 kartų ar su 12 kartų optika, kuri didina, sakysim, pagrindinį gal medžiotojų optiką, kuri didina 12 kartų šiai dienai, tai, sakyčiau, labai yra sunku, nes žvėrelių tarp ausų praktiškai nieko nesimato. Tai manyčiau, kad perkant naujus daiktus, reikėtų atsižvelgti, kad optikos didinimas, tai nebūtinai reikalinga su jie ant to didinimų šau. Optikos didinimas tai atstoja medžiotojų objektyvas, kuris pritraukia vaizdą, kuo daugiau pritraukia, tai jam atstoja visus kitus prietaisus, kuriuos reikėtų nešiotis. Su optika ne tik tai reikėtų nusitaikius iššauti, bet optika yra kaip stebėjimų prietaisas. Net gerai prisitreniravus šiai dienai, telefonai yra išmanus, daro ir foto nuotraukas, yra tam tikrų prietaisų priderinti prie optikos ir galima net per optiką labai gerai nupaveiksluoti išdidinus vaizdą. Šiemet, kaip tik medžiojau bebrus, tai buvo išėjęs stirninas jau prieš gerą mėnesį su nuvalytais ragais, tai padariau labai vaizdžiai, viskas gražiai matosi, kiek metų, kokį šamžių turi, kokie ragai. Tai optikos didinimas šiai dienai labai reikšmingas medžioklė yra. Ne tik šūvį atlikt, bet ir per optiką stebėti, kokie tai yra perspektyvum žvėris. Tai gerai, galima įvertinti tą stirniną, kaip jis atrodo, ir visiškai pastebėti savo populiaciją, tai labai gerai. Bet sakyk, ar tu žinai, kaip buvo sovietmečių? Ar buvo tokia atrankinė medžioklė, kaip dabar mes turim tų taisyklių? Ar buvo kažkaip kitaip visą tą medžioklės ūkį sutvarkyta? Nu, atrankinė medžioklė gal tokia labai ir nebuvo, nors aš atsimenu pačią pradžią, kada pradėjo vykti selekcininkų kursai Lietuvoje. Tai čia buvo jau turbūt kokie ar tai 30 metų atgal. Tai medžiotojai laikė selekcininkų pažymėjimus ir pakankamai mačiau jie stipriai tada mokinusi. Tada aš dar buvau varovas. Tai mačiau, kad kaip mano tėvas mokinosi selekcininkų kursam. Tai atrankinį medžioklį, tokia kaip atrankinį medžioklį, nesakyčiau, kad jinai buvo vykdoma, kadangi ant tų licenzijų išdavimų, kurios buvo popierinės dar licenzijos, išduodavo būreliam licenzijas, ant jų būdo parašyta medžioti trofėjinį žvėrį. Sakysim, trofėjinis elnias buvo medžiojamas. O kaip ta trofėjinis elnės reikšmė, ją apipavidelinti, apibūdinti, tai nu, man labai sunku pasakyti šiai dienai. Trofėjinis ir trofėjinis. Kiekvienas žmogus susimedžiojęs trofėją, jam jis yra trofėjas. Bet tokiu kaip selekcijos atrankos, kuri yra būtina medžiokliam, tokios tikrai turbūt nebuvo. Medžiodavo visi tiek, kiek turi licenzijų ir ką sumedžiodavo, tą užsiregistruodavo. Tai tokia kaip selekcija, sakyčiau, jinai praktiškai nevyko, nes ta selekcija, jinai ir neįmanoma jos vykdyti, tos selekcijos buvo. Jeigu klubui ar tai būreliui išrašo, sakysim, dviejų elnių patinų licenzijas arba 5-6 stirninų licenzijas ant 10 tūkstančių hektarų plotų, tai vykdyti selekciją jokių šansų nėra. Tai yra medžiojami, kada geri žvėrys, praktiškai brandūs, nes niekas tos selekcijos negalėjo įvykdyti paprasčiausiai, nes visi norėjo sumedžioti gražų žvėrį. Nes licenzijų buvo labai mažai.
Nu, dabar ir gyvūnų gausa padidėjo, nes visa statistika ir visų medžiotojų nuomonė yra tokia, kad ir elnių, ir briedžių, ir stirnų yra labai daugiau, nes prieš metus viskas keičiasi ir dabar mes galime medžioti labai daug tų gyvūnų. Ir į tą atrankinį medžioklę ir selekcinį medžioklę mes galim vykdyti nu, geriau. Aš galvoju, kaip tu manai? Taip, šiai dienai galima medžioti daug, daug kanopinių žvėrių ir vykdyti atrankinę medžioklę, kadangi Lietuvoje mūsų yra, sakysim, jau nelimituojamų žvėrių, tai stirna išimta iš limituotų žvėrių ir danielius, palikti tik tai elniai ir briedžiai. Tai o pagrindinis mūsų, kaip sakant, laimikis tai ir yra stirninas, kurių daugiausia turim, kurie gali gyventi visose Lietuvos vietose ir krūmeliuose, ir laukeliuose. Tai šių žvėrelių yra tikrai didelė dalis. Kada nuimi licenzijas, nuimi visus apribojimus, tai mums ypatingai reikia laikytis kažkokių tai numatytų medžioklės taisyklių. Jeigu nuimam apribojimus kaip limitus, sakysim, galima medžioti visus šiuos žvėrelius, tai reikėtų laikytis atrankinės medžioklės taisyklių. Jeigu mes medžiosim pagal taisyklės, jeigu mes medžiosim selekcinius ir brandžius žvėris, skirsim dėmesio ypatingai selekcijai, sakysim, žvėrių, tai visi tie, kurie lieka perspektyvų žvėreliai, jie galės daugintis, galės atvesti jaunas kartas, kurias mes galėsim laimingai, sėkmingai medžioti ir toliau. Ir jokios išnykimo galimybės ar sumažėjimo tikrai nebus. Nes žvėrių, kaip žinau, turbūt limitai, licenzijos, nei jų padaugėja, nei jų sumažėja. Viskas yra nuo medžiotojų sąmoningumo ir medžiotojas turi išmokti vertinti žvėrį. Jis tam ir yra suteiktas medžiotojų vardas, kad jisai medžiotų žvėris, o ne, sakysim, šaudytų juos. Medžioklė nuo šaudymų šiek tiek skiriasi. Kareiviai, tai jie šaudyklose šaudo, kare kariauja, o medžiotojai miške medžioja. Tai manau, kad medžiotojai medžiojantys turi turėti savo supratimą, šiek tiek pasiskaityti knygeles, kad mes galėtume visi medžioti šiuos žvėrelius ir medžioti tik tai selekcinius brandžius žvėris. Ir jų nereikia riboti. Paprasčiausiai selekcinius žvėris reikia medžioti visus tiek, kiek jų yra. Kiek įmanoma išmedžioti daugiau selekcinių žvėrių, tada labai matosi gerai atsispindi mūsų, sakysim, suvestiniai medžioklės lapuose, ar, sakysim, pateikiam gamtos apsaugai metų pradžioje visus žvėris, kiek jų yra sumedžiotų, užregistruotų šitų žvėrelių. Tada matos tikri skaičiai, kiek iš tikrųjų tų žvėrių yra sumedžiojama. Nes kada pildomos yra licenzijos, sakysim, kada jūs išduodamos, limitai, tai tikrų skaičių tenai tikrai nėra. Tikri skaičiai kažkur tai nuplaukia. Tai atrankinė medžiotojų, kaip sakant, medžiotojų atrankinė selekcija reikėtų vykdyti. Galima šiuos žvėrelius išmedžioti būtent tuos, kurie reikalingi. O kada medžiosim tik tuos, kurie reikalingi, paliksim tuos, kurie yra, sakysim, normalūs, perspektyvūs žvėrys, tai žvėrim išnykimas negresia. Aišku, egzistuoja tokia nuomonė, kad stirninų trofėjų kokybę galima pagerinti labai greitai. Ir jeigu kažkokiuose plotuose yra labai daug stirnų, tai ir niekas nevykdo tą selekcinį medžioklę, tada tenai yra visokių. Ir su mažiems ragais, su dideliems ragais, su kreivais, šleivais, visokiems ragais. Tai aš noriu tavęs paklausti, Ramūnai, kaip tu manai, jeigu tu gausi tokius plotus, pavyzdžiui, gausi tokius plotus, kur yra tai daug stirninų ir niekas nevykdo tą atrankinį selekcinį medžioklę, ką pirmiausia reikia daryti, kaip sutvarkyti tą stirninų medžioklės ūkį ir pagerinti to trofėjų kokybę? Nuo ko pradėti ir kaip dirbti ir kiek metų reikia, kad sutvarkyti tą trofėjų kokybę? Jeigu žiūrint į plotus kaip į
kaip sakant, į ūkininkavimų prasme, tai reikėtų nuo to ir pradėti. Reikėtų kuo anksčiau pradėti stirnų medžioklę pirmoje eilėje selekcinių. Tai yra pagrindinės stirninės selekciniai turėtų būti medžiojami pavasarį, didžioji dalis, tai antramečiai pernykščiai stirninai pirmais ragais. Tai juos reikėtų stengtis kiek įmanoma daugiau jų išmedžioti iki tol, kol juos mes dar matom, kol dar žolynai nesuaugę, krūmynai nesuvešėję, kol dar jie į laukus neišėję į pasėlius nepasislėpę. Tai jų daugiausia reikėtų išmedžioti šiuo metu. Aišku, be medžiojant pamačius perspektyvius, net gal ir brandžius gerus stirninus, kurie turi perspektyvoje stambius masyvius, geras spalva ragus, reikėtų juos palikti. Reikėtų palikti, sakysim, bent leisti jiem parujoti, kol vyksta ruja, jie turėtų gyventi ramiai ir saugiai. Tai va, toliau pagrindinė turbūt stirninų ir visų kanopinių žvėrių, kaip sakant, problema, kuri neaugina ragų, sakysim, tai yra visi komponentai, kurie turėtų eiti, tai druska, sakysim, druska, visi mineralai turėtų būti kuo daugiau padaryta laižyklų. Stirninai, kur vasaroja, kur būna pakrančiuose, intakuose, raistuose, laukuose kažkokiuose, tai kiekvienoje vietoje praktiškai, jeigu taip žiūrint gerai į paruoštus plotus, tai kas kilometras, geras kilometras, kur jų yra vietos, turėtų būti padaryta laižykla su drusku. Drusku yra visokių šiai dienai, su priedais, be priedų, bet pagrindas tai yra druska. Jeigu yra druska, jeigu žvėrelis augina kaulą, turi gaut daug kalcio ir tada rageliai ženkliai gerėja. Kadangi stirninai, kaip žinote, subręsta jau 5 metais, tai amžius yra, laikas eina greitai, kaip elnių reikia 10 metų, tai stirninų užtenka jau 5 metų, tai manyčiau, jeigu išmedžiojus pirmamečius selekcinius žvėris ir palikus tik tai perspektyvius arba bent jau maždaug perspektyvius žvėris, kurie turėtų šansą parujoti, jam būtų labai galima greitai atstatyti šią visą užių populiaciją stirninų. Pagrindas, aišku, dar reikalauja ir pašarai. Stirnom labai gerai pašarai avižos, kurios turi daug ląstelienos ir virškinimas stirnų gerai dirba, kadangi stirna yra kaip ir ožka. Tai pagrindas yra avižos ir jeigu mes šersim šeiryklose avižėliams stirnas, tai ragai irgi labai greitai pradeda gerėti į gerą pusę. O kas atsitiks su stirnino ragų kokybė, jeigu nebūna to lažyklių, nebūs to pašaro, ar gali būti taip, kad vienime tai, kada yra tas pašaras, yra druska ir viskas kitas, tai ragai yra didelė, o kitais metais jie bus maži. Vat man toks klausimas, jeigu tos pirmais metais, kada tas ožys turi tokių gražų, gerų ragų, jis turės poravimą su ožka ir bus mažyliai, jie bus su gerais ragais, o kitais metais, kada jis neturės tos druskos ir viso kito to pašaro, ar jo mažyliai bus blogesni? Nu, jeigu stirninas jau išsivystė, jeigu jisai suaugo, jeigu jam priklauso tik tai nuo pašarinės bazės, kiek jisai, aišku, tais metais gavo žiemą pašarų, kokių pašarų, ar jisai rapsuosios ganėsi, ar jisai šeiryklose gerų pašarų turėjo, aišku, jam ragų kokybė ir gerėja. Bet jeigu jisai jau yra subrendęs, jeigu jisai turės net ir silpnesnius ragus, bet jo genas yra geras iš savęs, tai manau, kad tas jo silpnumas, ant kiek jisai peržiemojo, jisai reikšmės jo vaikam tikrai neturės. Manau, kad ne tik tai stirninų patinų reikšmės raguose yra.
Manau, kad yra genuose ir patelių reikšmė, kurie irgi neša savo geną. Ir ne tik tai stirninai patinai gali palikuonis palikti su, sakysim, geri stirninai palikti palikuonis su gerais ragais. Manau, kad jeigu yra kažkokios tai vietovės, kur yra daug selekcinių, sakysim, stirninų, ar bent jau būdavo jų daug, didžiau dauguma selekcinių, manyčiau, kad šitoje teritorijoje reikėtų apžiūrėti, kada prasideda sezonas stirnų medžioklės ir gerokai pamedžioti ir tas stirnas. Aišku, stirnos reikia pastebėti, pažiūrėti, gal yra nusenusių stirnų, gal veda stirnos po 3 jauniklius. Nu, normalu, gal yra 2 jaunikliai pagrindė, yra stirnų. Esu matęs labai gražių ir net su 2 vaikais, ir tie vaikai mačiau gražius ragelius užauginu. Bet jeigu jau yra virš 2, 3 stirniukai, esu matęs net ir su 4 stirniukais, tai tikrai iš tokios stirnos su 4 stirniukais 4 geri stirnai tikrai neužauks. Manyčiau, kad tokia stirna turėtų būti sumedžiota ir šita vieta užleista kitom stirnom gyvens. Sakyk, prašau, kaip galima atsiskirti stirną, kurią reikia sumedžioti? Pagal amžių ar kaip? Nu, sakysim, čia yra toksai sudėtingas klausimas. Aišku, reikėtų tankiai būti gamtoje ir matyti savo žvėrelius, kuriuos matai tik ne vieną kartą. Ir net tas stirnas matai per vasarą, kurios ganosi prie tų pačių stirninų, tose pačiuose pievose. Matosi, kurie stirninai tenai gyveno, ar prieš tai gyveno metai atgal. Ir stebėjimų būdu tik tai matoma yra, kad metai iš metų toj pačioj vietoj tos pačios gyvenančios stirnos veda silpnus vaikus. Jeigu gerai įsigilinus ir tankiai tose vietose pabuvus, tikrai yra matoma, kurios tos stirnos atveda silpnus vaikus. Gal yra sužeistos, gal yra ligotos. Ypatingai pavasarį, kada po visos žiemos nutirpsta sniegai, labai daug yra stirnų pasilikusių. Ir jos labai yra stipriai matomos, pasilikusios stirnų, sakysim, jos yra sukūdusios, ar tai senos, ar tai plaukų spalva jų tokia, nu, ne tokia, kokia turėtų būti, vėlai išsišeria. Tai manyčiau, kad tose vietose rudenį pastebėjus tas pačias stirnas, reikėtų jas pabandyti sumedžioti. O kaip galima atskirti seną stirną? Pagal vaizdą ar kaip? Nu, tai seną žvėrį, manau, kad turbūt visi atskiria labai nesunkiai. Tai eina gyvulys, stovi nestatmenai pakėlęs galvą, nestatmenai pakėlęs sprandą. Pagrindinė, sakysim, kūnų priekinė dalis yra ilga jau, galva ištiesta, kaklas tiesiai, net galvos struktūra yra stambi, kaulėta, jau nėra aptakių bruožų. Tai, nu, matosi, senas gyvulys matosi ir aišku, automatiškai šiek tiek būna jos išsekusios tokios jau, kaip senas gyvulys, tai matomas yra. Nes jaunas žvalus gyvulys, 3 metų, 4 metų stirna, tai dar žvali, kailį žvalus, blizgantis, tai matos, kad yra jaunas gyvulys. O vaizdų spalva keičiasi ar ne? Spalva šviesėja. Šviesėja spalva, aišku, kad keičiasi, jinai šiek tiek turi šviesesnį atspalvį, sakysim, blanksta tas kailis, nu, toksai būna šviesos, nu, neturi ryškių atspalvių. Aišku. Tai va tokio būtų. Bet yra daug medžiotojų, kurie galvoja, kad stirnų iš visų nereikia medžioti ir tada stirnų populiacija bus labai didelė, bus daug stirniukų ir galėsim medžioti ir dešras daryti. Nu, negražai taip sakyti, bet yra tokia nuomonė, kad nereikia stirnų medžioti. Kaip manai, reikia ar ne? Nu, manau, viską reikia su protu medžioti, reikia stirnas medžioti, reikia stirninus medžioti. Aišku, kad reikia gyvulius, reikia medžioti brandžius, ligotus, pavienius stirnas, pavienės, kurios yra, nu, neturi
savo bandos suburtos. Tai tokias stirnas reikėtų atmedžioti, nes jai ypatingai sunku vienai praleisti žiemą, nes žiemą stirnos susieina į būrius ir būrėjai, kada yra stiprus būrėjai, tada jie gali pasikapstyti gilesnį sniegą, atsigulti ant žemės, tada jinai mažiau bijo visų ligų, plaučių uždegimų. Tada prakasa stirniukam maistui ir tas būrys išgyvena gerokai geriau. Jeigu yra pavienių stirnų, kurios gyvena pavieniais, ar ten labai mažas būrelis, manau, kad ir tų stirnų reikia sumedžioti su protu, aišku. Aišku, ją reikia pažiūrėti, kokie jos jaunikliai, kokiu dydžiu. Jeigu matot, kad jau, sakysim, vėlyvas jau prieš naujus metus, o dar stirnas medžiuojama, o jos jaunikliai yra visiškai mažuliukai, silpni, tai reiškia, vėlai atvesti jie yra. Tai manyčiau, kad pirmoji eilė reikėtų sumedžiuoti šios stirniukus silpnus ir sumedžiuoti tą pačią stirną. Tai manau, kad viską reikia suprotu medžiuoti ir stirnas, ir jų populiacija irgi šiek tiek turi būti prižiūrima, nes stirna, kaip žinot, nėra toksai visiškai, kaip sakant, geradėjas žvėrelis. Jisai šiek tiek irgi padaro miškuose žalos, pagrinde nugriaužia jaunuolynus, tai eglinėlius, nugraužia pumpuriukus ir miškas nuo to irgi nukenčia. Tuo pačiu laukuose stirnos, sakysim, jeigu elnės nukandu rapsą, išėjęs į lauką, tai jisai nukandu viršūnę ar ten kviečius ir jisai tų žemės nekapsto. Stirna kapsto duobeles ir be kapstydama pridaro ir ūkininkam nemažai žalos, iškapsto, sakysim, ropelę ir iš jo negali, nei, kaip sakant, jau prigyti. Tai manau, kad žala stirnų yra daroma šiek tiek didesnė negu visų kitų žvėrių. Kalbant apie žalą, aš norėjau paklausti irgi, kokia tavo nuomonė apie limitų panaikinimą. Nes praeitą savaitę AgroEta paskelbė straipsnį, kuriame yra parašyta, kad elninių gyvūnų skaičiai yra padidėjus 40%. Ir limitai yra padidėjus palyginint su praeitais metais. Tai norėjau tavęs paklausti, kaip tu manai, ar teisingai buvo padaryta, kad tie limitai panaikinti, ar medžiotojai gali sumedžioti visos, kaip pasakyti, ar medžiotojai gali sumedžioti tiek daug stirnų, kaip reikėtų, kad ta populiacija būtų normaliai? Nu, manau, kad limitų nuėmimas, tai medžiotojus privedė prie to, kad jie turi turėti savo galvą. Gal viskas čia yra labai net ir teisingai, nes medžiotojas tai yra savo būrelio, savo klubo, savo šalies ūkininkas. Tai jisai turi žinoti, kiek ko sumedžiot, kada sumedžiot ir ką sumedžiot. Tai nuėmus limitus, tai medžiotojams suveikė atvirkščiai. Lyg tai kaip ir pradėjo gailėti tų žvėrelių, kurie nelimituojami. Ir gal atsirado tokia, sakyčiau, tendencija, kad kada būdavo skirstomi limitai, tai buvo šiokios tokios varžybos. Kas daugiau, kas greičiau sumedžios, kad tik tai sumedžiuo tą būtinai limitą ir buvo toks limitų davimas, licencijos išskyrimas, tai tas pats, kas, sakysim, prievolį sumedžiuoti tam tikrą kiekį žvėrių, nežiūrint į ką te sumedžiuoji. Kadangi dabar prievolį sumedžiuoti neliko, medžiotojams niekur nereikia skubėti, nereikia galvot, kad šiandien nespėjau, rytoj nebus, tai automatiškai šių žvėrių sumedžiojimo, sakysim, tendencija kaip ir sumažėjo, nes praktiškai nereikia vykdyti normatyvų, tai niekur nereikia bėgti, nereikia niekur skubėti. Ir limitų nuėmimas, kaip sakant, medžiotojams palikta teisė apsispręsti savo kolektyvę, kiek ko reikia sumedžiot, tai yra medžiotojams ir visiems tik į naudą. Tai niekada jie žvėreliai neišnyks, nes jeigu medžiotojas įsinaikys savo žvėris, tai ką jisai veiks, tai nebus ką medžiot. Tai jisai turi ūkininkau, turi žiūrėti ir stebėti gamtą, kiek ko sumedžiot reikia. Tai limitai nieko prie gero neprivedė. Limitam prasidėjo kažkokia būrelių tvarka.
kurie pradėjo įvedinėti tvarką savo ir žvėrių kiekiai tik tai padidėjo. Jie nematome, kad jie būtų pamažėję, tik tai padidėjo. Aš matau pagal savo būrelį, kuriame medžioju, tai tikrai yra ir stirnų, daug kartų daugiau ir stirninų ir galim medžioti pilnu tempu. Bet yra taip, kad ne visi medžiotojai nori ir gali sumedžioti tą stirną ar stirniną, todėl kad nu, neįdomu jam. Jie nori medžioti stambius gyvūnus, didelius, šernus, taip, šernus ar briedžius, elnius, o kas tas stirninas. Ne visi nori tą medžioti. Tai aš žinau, kad tu labai mėgsti stirninų medžioklę. Tai papasako galbūt truputį apie savo patirtį, gal apie kokių įdomų trofėjų, kurie sumedžioji. Nu, patirtis mano, tai sakysim, kaip atsimenu save, tai pradžia savo karjeros medžioklė, kuri prasidėjo daugiau kaip prieš 30 metų. Tai pagrindinis mano sumedžiotas žvėris, tai buvo stirninas. Tai iki šiol man stirninų medžioklė yra turbūt pati įdomiausia ir vėl gal net, sakyčiau, kartais atrodo lengva, kartais net ir sudėtingiausia. Jeigu užsibrėži kažkokiu tai tikslu sumedžiot būtent tą, kurį pats užauginai arba matėjai, arba kažkur tai pabėgui jisai tau, arba net prašovė šaudamas, tai dar daugiau azarto, kadangi nu, žvėrelis yra sėslus, jisai iš tos teritorijos kažkur tai neišeina labai toli, bet pradeda slapstytis ir tada kyla adrenalinas jį kažkaip tai sumedžioti. Nes padarė klaidą arba nusibaidė, arba prašovė, ar dar kažkas tai įvyko. Tai stirninų medžioklė yra turbūt, nu, gal net ir įdomiausia. Aišku, su medžioju stirnina, tai nereikia daug investuoti jėgos savo, ar jį reikia parsivežti, ar susitvarkyti su juo. Tai nereikia net ir tos mėsos tiek apdoroti, kiek reikėtų, sakysim, su medžioju elnią arba šerną. Ypatingai šiai dienai su šernais yra problemų, kuriuos su medžiojus reikia tirti, laukti tyrimų savaitėm, vežti į namelį juos užšaldyti, laikyti, kol tie tyrimai ateis, paskui dar sykį važiuoti į tos pačius namelius, tvarkyti su ta žvėriena. Tai su stirninais yra daug lengviau, net ir skraudimas šiai dienai leistinas su medžiojimu vietoj. Aišku, įsipildžius į medžioklės lapus registravo žvėrį, tai vėl didelis pliusas, tai nuo to nenukenčia net ir pati žvėriena. Kada sumedžiojo žvėrelį, turi teisę jį, sakysim, kuo greičiau atlikti pirminį apdorojimą. Ypatingai vasaros metu, kada šilta ir temperatūros didelės, tai sakyčiau, šiuo žvėrelius medžiot, nu, manau, yra smagiausiai ir įdomiausiai. Nu, tokių atsitikimų, tai net sunku man pradėti kažką pasakoti, nes jų ant tiek yra daug, kad net nežinau, nuo ko pradėti. Net neįsivaizduoju, nuo ko pradėti. Visi atsitikimai, visi įdomus, jų nėra neįdomių, jie visi įdomus. Kiekvienas sumedžiojotas stirninas ar šiaip žvėris vis tiek atsiminimai yra įdomus. Aišku, smagiausia atsiminimai, kai sumedžioji stirniną, pats jį gali paruošti. Pats jį gali įvertinti, pats gali uždėti jį ant lentelės ir pademonstruoti savo visiems draugam, kokiu žvėriu esi sumedžiojęs. Tai čia yra pats įdomiausias reikalas. Manau, kaip stirnina tokį, tai galima ir namie apdirbti, ir nebūtinai kažkokių tai didelių patalpų. Tai nelnes ir nebriedis, ir nereikia didelių kažkokių taip vyryklių turėti, galima į mažą puodą apvirti, sutvarkyti, atsisėdus pasikrapštyti ir pažiūrėti, kaip pačiam pavyko paruošti trofėjų. Tai manau, nuo stirninų turbūt trofėjų jaunystė ir prasideda trofėjų paruošimas. Paskui jau galima eiti ir į didesnius žvėris, kurias reikia paruošti, trofėjų sutvarkyti. Tai, o apie medžioklės, tai čia mes galėtumėm kalbėti turbūt per naktį ir pabaigos nebūtų. Na gerai. Kokiu būdu tau labai patinka, labiausiai patinka medžioti stirninų? Sėlinti arba kaip? Man
Patinka daugiausia rytais medžioti, sėlinti prie stirninų, kada jie, sakysim, būna, kad atsikelia anksti ryte, 5 ar 4 rytų, pradeda brėžti kil saulį, vaikštai, jų nėra, paskui lygtai jau pasibaigė kantrybė 8 valandą rytų, pradeda eiti jau namo, žiūri, pradeda stirninai lysti. Tai va, tai čia pati įdomiausia, turbūt medžioklė yra rytais. Aišku, visi galvoja ryte išvažiavę, kuo anksčiau išvažiuosi, tuo greičiau rasi, bet pasirodo, taip nėra. Pasirodo, kad jie apie 8, 9, 7:30 ryto tik tai pradeda atsikelti žolės, pradeda šildytis ir pradeda vaikštinėti. Tai rytais, sėlinant medžioklį prie stirninų, yra pati įdomiausia, kadangi jie žvalūs, jau mato gerai, aišku, jautrus, pradeda reikauti, šūkauti jie ir dažniausiai juos nusibaidai iš pokojų. Tai pati smagiausia yra rytais vaikščioti su, sakysim, atramom gerom. Aišku, reikia pasiruošus būti ir didelį atstumą šauti, nes dažnai prie jų labai artiniai prieiti. Tai reikia turėti geras atramas pasistačius, kad didelė medžiotojų klaida daro, kad pasiima vieną koją lazdą, ten kokią tai nelabai vykusią lazdą, nuo kurios reikia šauti, tai sukelia sudėtingumą juos sumedžiuoti. Kada pasiruošęs eini, turi visą savo atributiką, geras lazdas, gerą žiūroną, gerą šautuvą su geru kalibru, tada galima jį sėkmingai medžiuoti. Taip, medžioklį reikia paruoštis. O ką tu manai apie šaudyklą? Ar reikia važiuoti į šaudyklą prieš medžioklį sezoną? Pavyzdžiui, jeigu tu labai mėgsti stirninų medžioklį, tai galėtum dabar jau ir važiuoti į tą šaudyklą, treniruotis, kad galėtų pataikyti ir paleisti tokią gerą šūvį. Kaip tu manai, reikia? Nu, tai manau, kad ne tik tai prieš stirninų medžioklį reikia šaudyti, treniruotis, patikrinti šautuvus, jų sklaidą. Manau, prieš visas medžioklės ir ne tik prieš medžioklės, turint laiko, reikia pastoviai šaudyti. Pastoviai šaudyti, pastoviai treniruotis, pastoviai žiūrėti, ką sugebi padaryti, pabandyti ant atstumų iššauti, pažiūrėti sklaidą, kokią galima sušauti, kad galėtum savo jėgas įvertinęs, būtent medžiot ant to atstumų, kuriam esi jau gabus. Jeigu žiūrint į treniruotės, tai sakysim, yra net europietiškos rungtys įvestos, įstirina šauna medžiotojai nuo, sakysim, lazdos ir bando surinkti taškus, tai net europietiškos rungtyse yra stirnino taikinys, toksai kaip taikinys, į kurį šaudo medžiotojai. Tai, kad patikrinti ginklus, tai yra būtina, kadangi stirninas nėra labai stambus didelis žvėris, sakysim, šernas taip didelis ar briedis ar elnės. Ir jeigu vasaros metas ir jo, sakysim, matomas yra tik tai kažkoks tai labai mažas lopinėlis, ar tai nugaros viršus, ar tai tik tai sprandas, o norint jį sušauti, reikia ypatingai gerai šaudyti. Tai jeigu nesitreniruosit, nebandysit savo šautuvų, tai manau, kad jūsų rezultatai bus labai silpni. Tai siūlyčiau visiems tai pradėti po biškelį treniruotis ir iš karto rezultatai pagerės. Aišku, apie šaudimą norėjau tavęs paklausti, ką tu manai, koks yra geresnis kalibras? Sakyčiau, kalibrai turbūt yra visi geri. Tie pagrindiniai, kurie skirti, sakysim, kanopinių žvėrių medžiokliai, kurie turi stirninam bent 1500 džiaulių ir ant 100 metrų, o elniam jau reikia 2500 džiaulių ant 100 metrų. Bet manyčiau, mano praktikoje, kadangi aš medžiojau labai nemažai ir turėjau visokų graižtinių šautų ir jų kalibrų, manyčiau, kad pagrindiniai graižtiniai šautuvai, kurie išgelbėja medžiotoje nuo, sakysim, padarytų klaidų, ar tai nežinojimas atstumų, ar tai kažkokios tai meteorologiniai sąlygos, vėjas, lietus, kažkokios tai yra Magnum kalibrai. Visi Magnum kalibrai, kurie sukurti Magnum kalibrai, kurie yra galingi, o jų yra visokių, sakysim,
ir 7 Remington Magnum, ir 300 Winchester Magnum, ir 270 Winchester Short Magnum, ir 300 Winchester Short Magnum, 257 Wetherby, net ir 250 Remington, sakysim, kurie dideliais greičiais kalibrai gelbėja medžiotoje nuo papildomų kažkokų tai nesėkmių, ar tai traktoriaus neapskaičiavimo, ar tai vėjo gūsis kažkoks tai pūstelį šaunant iš miškų į lauką ar atviršiai. Tai va, tai mano kaip medžiotojų patirtis rodo, kad manyčiau, magnuminiai kalibrai yra ženkliai stipresni ir rimtesni negu standartiniai visi kalibrai. O šiaip stirniną galima medžioti ir su standartiniais kalibrais. Aišku, tada šūviai bus daug trumpesni, maždaug iki 200 metrų, 150 ir toliau jau šių žvyrelių su šiais kalibrais sumedžiot bus sudėtinga arba labai reikės daug skaičiuoti trajektorijas. Tai tu kalbai apie tokius 308 tokius kalibrus, taip? Jo, standartiniai mūsų, sakysim, lietuviškai, gal ne tik lietuviškai kalibrai, tai yra 308 Winchesteris, 3006 Springfield, nu, sakysim, gal net ir ten 8 mm 57 Jotesas, ir ten, sakysim, 9362, nu, medžiotojai su visokiais medžiotojai kalibrais, bet jie, kadangi yra standartinis ribose, tai jų atstumai yra trumpesni ir jie skrenda didesniam trajektorijom, tai kadangi žvyrelį pamatai tuščioje erdvėje ant laukų ir atrodo, kad lyg tai jisai atrodo 150 metrų ir pasiryžęs jį sumedžioti, o pasirodo, kad jisai buvo 250 metrų, kai jau tikrai nužingsniuoji. Ir tada gaunas, kad šaunant su standartiniu kalibru galima jį arba sužeisti, arba prašauti. Taip, todėl, kad atvirame laukia, ta, nu, atstatumas atrodo mažesnis. Jo, atviram laukia atrodo atstumas daug mažesnis negu iš esmės. Atrodo, kad lyg tai viskas čia pat ir arti, ir tuoj pat aš čia turėsiu sumedžiojęs stirniną, pasirodo, kad kulka nuėjo daug žemiau ir rūkų ir nurūkų. Tai ačiū Dievui, jeigu žvyrelių nesužeidė, o jeigu jis sužeidė kažkur, tai tikimybė, kad galima jų ir nerasti. Ramūnai, jeigu mes kalbame apie tos magnum kalibrus, kokią kulką reikėtų rinktis? Nes žinoma, kad didelis kulkas su didelį greitį gali padaryti didelį žalą mėsai. Tai kokią kulką rinktis? Jo, yra kalibrai, kurie yra galingi. Kalibrai turi tam tikrą gamą kulkų. Tai manyčiau, kad smulkiam žvyreliui, jeigu galingas kalibras, galima imti šiek tiek kietesnę kulką, kuri yra kontroliuojamos ekspansijos. Kulkos yra, sakysim, su storėjančiam abaločkėm, tom vadinamom, arba su vidui kulkos pertvarom. Nu, šiai dienai pagrindė visi eina prie ekologiškų kulkų, tai pilnai varinių kulkų, kurios yra skirtos medžiokliai ir jos per smulkų žvyrelį arba per minkštus jų audinius einant, tiek nesudirba, kiek, sakysim, ekspansyvi kulka, kuri stipriai susideformuoja ir daro didelę žalą, sakysim, žvyrelį, tuo pačiu ir sugadina medžiotojų visas būsimas vaišės, tai sugadina mėsą ir sudrasko stipriai audinius. Tai galima pasirinkti pačių galingų kalibrų gerokai kietesnės kulkas ir jų yra šiandienai užtaisytų ir, kaip sakant, parduotuvėsios, kiek tik tai norima rasti ir jokių problemų nėra, klausim. Gerai. Ir ką tu sakai apie mažesnį kalibrą? Pavyzdžiui, 6,5-55. 6,5-55 kalibras yra labai sportiškas ir jisai toksai gal net sukurtas daugiau sportui buvo negu medžiokliai. Su juo galima labai taikliai šaudyti ir pirmas kalibras, su kuriuo galima kanopinių žvėrį stambesnius medžioti Lietuvoje, jisai turi virš 2,5 tūkstančių džiaulių. Bet, nu, bent jau pas mus, kada perkami yra
sakysim, užtaisyti šoviniai parduotuvėse firmų. Didžioji dalis šių šovinių nu, netitinka tai, kas parašyta ant lentelių ir nėra tiek tos jėgos iš esmės. Kada medžiotojai jau išmokė yra užsitaisyti šovinius, tai tada tą šovinį gerokai atveda į tą vietą, kokią jisai, ką jisai turi, kaip jisai turi skristi, kokį greitį jisai turi turėti. Tai manyčiau, kad kalibras yra labai neblogas ir stirninų medžioklėje su juo galima sušauti ir didelės distancijos. Aišku, pasitelkus geras optikas, geras atramas. Pagrindė šių šautų kalibrai turi ir daug, sakysim, parvežtų į Lietuvą yra sportinių vamžių, kurie yra labai taiklūs ir galima sumedžioti didelio atstumo, sakysim, stirniną arba smulkesnį žvėrį. Aišku. Dar vienas klausimas susijęs su šaudymą. Į kokią vietą reikia taikyti, kada tu medžioji stirniną? Nu, tai turbūt nerašyta taisyklė pas visų medžiotojų yra ir net egzaminus laikant, tai yra krūtinės rytis, kur yra širdies plotas pagrindinis, nes, nu, aišku, galima pasitikėti savo jėgom ir bandyti žvėrį sumedžioti labai, kaip sakant, kulinariškai, bet tai tikimybė, kad žvėrį galima sužeisti šaunant į kaklą, į kažkokią tai mažą vietą, tai reikėtų šiuo žvėreliu šauti į širdies plotą, tai tikimybė, kad medžiotas tikrai neprašaus, o jeigu žvėrelis kažkiek tai ir dar paėjo, tai bus galima rasti kraujo ir jį sėkmingai susirasti. Noriu tavęs paklausti, kodėl reikia tokių galingų šautuvų, galingų kulkų ir gerų pataikinimų, kodėl ta visa reikalinga? Ar tai yra susijęs su medžioklės etika, kaip tu manai? Nu, manau, kiekvieną žvėrelį medžiojant pirmoji lė reikia jį nukauti. Kuo mes turėsim galingesnius ginklus, kuo mes pataikysim tiksliau ten, kur jam reikia, tai manau, žvėrelis ilgai nesikankinės, jisai ir užges. Tai kuo žvėrelis mažiau kankinasi, kuo ginklai mūsų galingesni, tuo tikimybė jim sužeist mažiau, arba, sakysim, net jisai ir net gerai peršautas, pataikytas, sakysim, nu, mažiau gyvens, mažiau kankinsis. Tai kuo galingesni mūsų kalibrai, tuo tikimybė tą žvėrį greičiau sumedžioti ir nutraukti jam kančias visas. Čia yra tokia medžiotojo užduotis, kad nebūtų jokių kančių. Tokia yra medžiotojo užduotis, kad neturėtų žvėrelis kančių, kad kuo greičiau nutraukti jo gyvybę, jeigu jau nutarta yra jį sumedžioti. Ar gali pasakyti kokių patarimų medžiotojams pradėjant stirninų medžioklę? Nu, pradedant stirninų medžioklę, turbūt patarimas vienas, turbūt jau mes šnekėjom, kad pirmoji lė reikia nukeliauti į šaudyklą. Nukeliauti į šaudyklą, pasitikrinti ginklus, pasitikrinti, kaip jie šaudo, kokie daro sklaidą taikinį. Jeigu kažkas tai yra ginklui netvarko ir neaišku, įsitikinti, sutvarkyti ir keliauti medžioklį. Aišku, nepamiršti su savim stebėjimo prietaisų, žiūronų, fotoaparatų, visokių, sakysim, didinimų prietaisų, su kuriais galima išvelgti selekcinius žvėrelius, kurių rageliai ypatingai maži ir šiai dienai labai sunku juos įžiūrėti yra, kadangi žvėris dar yra neišsišėrę, dar yra su senu žeminiu kailiu, tai tie rageliai tam kailiu yra pasislėpę. Tai jau pagrindas yra. Mažų žvėrelių, aišku, galėtume pademonstruoti, kokie tie žvėrelių rageliai yra. Mažuliukai, ir jeigu jie bus tarp ausų pasislėpę, tai be gerų objektyvų, be gerų didinimų optikų, manau, kad mes jų gal galime net ir neįmatyti. Tai jau norėčiau gal pademonstruoti mažyčių, čia turiu pasidėjęs ragelių, kuriuos medžiuojam praeitais sezoną. Tai jeigu matysit, tai parodysiu stirninų. Jeigu
pamiravus, kokiu tai yra ilgiu, tai būtų, nu, sakysim, 2 cm rageliai. Įsivaizduokit, kad tokius ragelius reikia žiūrėti, stirninui tarp ausų, ar jie iš vis yra. Šie rageliai pagrindė visi būna su kailiu praktiškai visą vasarą. Aišku, čia jau jie yra padizaininti, pagražinti, kad jie matytus, nes apdorojančią galvą, sakysim, tas kailis, jisai nusijima ir lieka tokie mužuliukai, 2 cm rageliai, nes, sakysim, yra dar ir centimetrinių tokių ragelių. Tai va, va šitokie strininiukai, strininai, turėtų 1 cm aukščio rageliais, mažuliukais visi būti išmedžioti. Šitokių žvėrių negalima palikti, kad jie paskui genofondą visą gadintų ir gimtų tokie visi kiti tie striniukai. Tai jau pagrindas susidėti visą amuniciją, nepamiršti ir medžioti selekcinius žvėrelius. Nu, tai pradėsim. Nu, aišku, labai gerai. Ačiū tau už tokią įdomį pokalbį. Noriu linkėti visiems medžiotojams nei plaukų, nei taukų. Ir medžioklį valio. Ačiū tau, Ramūnai. Medžioklį valio. Ačiū, iki. Iki, ačiū. Gerbimieji žiūrovai, ačiū jums už dėmesį. Jei turite idėjų ir pasiūlymų temoms, prašom rašykite komentaruose. Ir būtinai nepamirškite paspausti 2 mygtukų – prenumeratos ir varpelio ženklelį.